Labadiena, mėly Delfi lankytojai, klausytojai, žiūrovai. Šiandien mes kalbėsime apie vidurinę klasę. Kas tai yra ir kas liks iš šios klasės po eilinės ekonominės krizės, kuri panašu, kad palies labai daug žmonių. Šiandien su mumis profesorius Arvydas Matulionis, publicistas Andrius Užkalnis ir Jūratė Cvilikinė, Svedbank finansų instituto vadovė. Andriau, pradėkim nuo pačio, kaip viduriniosios klasės, galbūt aukštesniosios viduriniosios klasės atstovo. Koks jausmas šiandien dienai? Kaip atrodo pajamų struktūra, kuri buvo iki karantino ir kaip atrodo dabar? Ar tavo aplinkoj tai keitėsi? Šiaip keičiasi viskas, iš tikrųjų, ačiū už klausimą. Aš nedažnai galvoju, kuriai aš klasėje priklausau, todėl kad galima pasižiūrėti tuos statistinius pjaustimus, kiek žmonės uždirba namų ūkis arba asmeniškai per mėnesį ir kokiem tam procentam, kokiems sluoksniams priklausau. Bet kalbant apie tai, kaip viskas pasikeitė, tai pasikeitė negrįžtamai, man atrodo, gyvenimas nebebus toks, kaip buvęs. Todėl, kad išgyvens tie verslai ir išgyvens tie žmonės, kurie sugebės atrasti save iš naujo. Dabar, man atrodo, situacija yra tokia, kad žmonės išsiskiria į dvi dalis. Viena dalis tikisi, kad su vyriausybės pagalba arba su Dievo palaima arba dar kitaip, mes būsim, jeigu pasiseks, grįšim į tą situaciją, kuri buvo, tai yra tie žmonės, kurie yra dabar arba praradę darbus, arba yra neapmokamose atostogose, grįš vėl į tos darbus, suras ten grįžę tuos pačius ofisus, savo stalą, gaus savo atlyginimą, tada galės atnaujinti lizinginius mokėjimus ten už automobilį ir butą ir toliau gyventi, kaip gyveno iki 2020 metų pradžios. Kiti žmonės ir tie žmonės tikriausiai yra didesni realistai, galvoja apie tai, ką gyvenime reikės pertvarkyti ir kas bus kitaip. O kitaip bus labai daugas. Tai jau kaip sakiau, daugelis tų, kurie galbūt užėmė vadybininko kažkokio tai pozicijas, turės vairuoti Uberį arba kitas pavežėjimo paslaugas. Kitiems reikės visiškai keisti savo pajamų struktūrą, nes senųjų pajamų nebeliks. Miestuose tikriausiai išlaisvės labai daug komercinės paskirties nekilnojamojo turto, todėl kad kai kurie verslai, kurie dabar taip galvoja, kad jie yra uždaryti laikinai, tiesą sakant, aš nelabai įsivaizduoju, kad jie galės atgyti, todėl kad ta stiprumo pagalvė nebuvo tokia jau didelė. Ir galų gale žmonės, ir kas yra svarbiausia, tai pirkėjai, vartotojai keis savo vartojimo įspūdžius. Labai labai būtų naivu tikėtis, kad po krizės vartojimas grįš į tuos pačius šablonus, kokie jie buvo prieš krizę. Kai kam žmonės leis daugiau pinigų, galima paminėti kelionės po Lietuvą ir vidaus turizmui, vidaus pramogoms, man atrodo, bus to labai daug, o kai kam žmonės leis žymiai mažiau pinigų ir kai kurie sektoriai smarkiai susitrauks. Ačiū. Jūrate, ką galėtume įvardinti Lietuvoje viduriniosios klasės atstovų, labai trumpai, jeigu kalbėtume apie padėtį iki kovo 16-osios, iki karantino. Na, mes atlikome tokias apklausas ir tyrimus kartu su Svedbank ekonomistais tiek 18 metais, tiek 19 metais. Ir esmė šitų tyrimų ir apklausų buvo suvokti, kaip žmonės patys vertina, kas yra vidurinioji klasė, pagal kokius kriterijus jie save priskiria arba kaimynus viduriniai klasė ir kiek tokių žmonių Lietuvoje mes turime. Na ir iš tiesų toje ekonomikos saugimo fazėje mes stebėjome, kad ta vidurinioji, vadinamoji klasė augo tarsi ant mėlių ir 18 metais jai priskyrė save 35% lietuvių, o jau 19 metais 58
procentai lietuvių sakė, kad yra vidurinioji klasė. Ir pajamos tai yra tik vienas iš kriterijų, pagal kurį žmonės priskirdavo save viduriniai klasiai. Nemažiau svarbu lietuviams, nemažiau svarbus aspektas yra nuosavo būsto turėjimas ir netgi jeigu jis yra įsigytas su paskola, svarbu, kad tai nebūtų nuomotas būstas. Ir labai turbūt svarbu ir šiandienos perspektyvoje žinoti, kad šita klasė išsiskiria, ar bent jau mano, kad tai yra skiriamasis bruožas, tai yra tai, kad jie turi santaupų, bent 3-6 atlyginimų santaupas. Na ir jų gyvenimo būdas yra svarbus, tai yra seniau žmonės sakė, kad šios klasės atstovai gali keliauti ir atostogauti užsienyje, gali leisti vaikus į privačias mokyklas, jiems nereikia taupyti kultūros, knygų ar parodų lankymo sąskaitą. Tai tokią mes turėjom vidurinę klasę apsibrėžę prieš šitą krizę. Kaip jį keisis, matysime, stebėsim. Ačiū. Arvidai, pats daug metų praleidęs tyrinėdamas būtent vidurinę klasę kaip sociologas. Man labai patiko Juratės, gerbamas Juratės kalbėjimas, kad jį kalbėjo būtent iš sociologinio taško, nes materialiniai dalykai, atlyginimai, yra tik vienas rodiklis ir labai svarbu, kad jie kaip tik kalbėjo taip, kaip ir aš nagrinėjau klasinę struktūrą, tai kaip pats žmogus vertina save. Nes kaip mes suskirstom į gardelius, tai nelabai ką duoda toks skirstimas. Nes vidurinioji klasė būtent parodė, kiek Lietuvoje yra pakankamai aktyvių žmonių. Na, o vienaip ar kitaip aš vis tik patikslinčiau kaip tik tą klasinę struktūrą. Nes vidurinioji klasė labiau tiko praeito šimtmečio vartotojiškai visuomenė. Mano struktūra būtų galios klasė, specialistų klasė, paribio klasė ir užribio klasė. Tai kodėl toks skirstimas mano? Todėl, kad dabar, be kita ko, vyksta pramonės revoliucija. Nu, senoviškų terminų pavadinčiau mokslo ir technikos revoliucija. Ir ta mokslo ir technikos revoliucija, pramonės revoliucija, iš esmės keičia žmogaus vietą šiame pasaulyje. Ir būtent specialistai, tai būtent ta aukštesnioji vidurinioji klasė senoviškais metodais, kurie ir nulems ateiti pačios žmonijos. Na, o kad virusas dabar sujaukė visą situaciją ir kad mums reikės gyventi toliau su to virusu, tai yra gamtos priminimas, kad žmogus nėra visagalis. Tarp kitko nereikia užmiršti, kad dar dirbtinas intelektas gali pasakyti, o ką mums apskritai reikalingas žmogus ir sujaukti visą šitą situaciją. Tai dabar, žiūrint, kas bus toliau, reikia žiūrėti tai vat, tris veiksnius. Tai visų pirma, tai pats žmogus, bet žmogus dabartinis gyvena vartotojiškai visuomenėje. O ta vartotojiška visuomenė akcentai yra vartojimas, keitimas, judėjimas, paslaugos, tą materialiojo, kai sakoma. Profesoriu, noriu truputį patikslinti klausimą. Kaip suprantu, taip, jūs vertinate vidurinę klasę ne pagal pajamas, o būtent pagal kvalifikaciją. Ir kad pajamos tai nėra pagrindinis apibrėžiamas dalykas. Praktiškai pagal profesionalumą, ta prasme, pagal kvalifikaciją, pagal aktyvumą. Nes jeigu senoviškai tik tai žiūrėti pajamas, nu tai pajamos kartais mūsų ubagiškos yra. O dabar va, svarbiausia šitoje situacijoje tai yra aktyvumo demo. Nes žmogus aktyvus, profesionalus žmogus, jis sugebės išgyventi. Nes didžioji dalis, jeigu kurie laukia, tai leiskim ten pašalpų ar kitų dalykų, jie tiesiog taps nereikalingi
toje būsimoje visuomenėje, povirusinėje visuomenėje. Tiksliau sakant, ne povirusinėje, nes mums visą laiką toliau ir reikės gyventi toje virusuotoje visuomenėje. Ačiū, mes dar pratęsime. O dabar pažiūrime, kas yra vidurinioje klasė pagal Swedbank parengtą tyrimą. Ir kaip tai atrodo pagal pajamas, pagal žmogaus mentalitetą ir kiek mūsų priklauso šitam sluoksniui. Andriu, turiu klausimą pačiam, nes dėl ko patį ir pasikviečiau pasišnekėti, dėl to, kad pats man panašiausias į Arvido įvardintą specialistų profesionalų viduriniosios klasės atstovą. Kiek atsimenu, pats visada deklaravai, jog nenori investuoti į būtą nuomai arba kažkokį panašų nekilnojamą į turtą, verčiau užsimsi projektais, kaip tokiais minkštaisiais, grubiai tariant, projektais, kurie nėra stabilūs, kaip YouTube'as, Patreon'as, žurnalas, knygos. Kaip pats vertini dabartinės viduriniosios klasės struktūrą, nes vėlgi aš grįžtu prie to, jog prieš praeitą krizę daug žmonių nukentėjo dėl to, jog masiškai investavo į bankų pasiūlytus fondus. Dabar buvo pikas jau minėto būto nuomai, daug kas prarado pensijas, nes susigundė, arba kuriam laikui sumažės pensijų kaupimas, nes susigundė dalyvavimo pensijų fonduose. O kaip pats vertini ir kokį pats kelią pasirenki tam, kad patektum į vidurinėje klasę ir joje išliktum? Žinai, pirmiausia, noriu pasakyti, kad mane tikrai nelabai jaudina, kokiai klasei aš būsiu priskirtas. Todėl, kad iš esmės yra du dalykai. Vieni dalykai yra skaičiai, kuriuos mes matėm, kur žmonės gali pamatyti, kokios jų yra pajamos ir į kurį laukelį jie galėtų save įrašyti. Arba ko reikia, kad jie būtų viduriniojo klasėje. Man atrodo, kad tai pakankamai pavojingas būdas, todėl kad mes matėm 2008-2009 metų krizei tokią situaciją, kai žmonės lyg ir norėjo, na, taip sakykime, naudodamėsi tomis pajamomis momentinėmis, kurias tuo metu turėjo pakankamai didelius sparčiai augančius atlyginimus, ir jie norėjo patekti į vidurinę klasę pagal kai kuriuos požymius. O tie požymiai tai buvo išperkamuoju būdu su banko paskola įsigytas butas, kad ir kokiam rajone iš gipso kartono, reiškia, butelį nusipirkti ir nusipirkti šeimai du lizinginius automobilius, nu ir dar kokią nors sodybą per 50 km nuo Vilniaus. Ir jie jautėsi, kad tokiu būdu jie lyg ir pateko į tą
na, tokį 20-o amžiaus antrosios pusės, pokario vėlyvojo supratimą, kur jie jau yra lyg ir tokia Švedijos vidurinioji klasė. Tai yra tai, apie ką svajojom. Jiems buvo svarbiau išorė, o ne tas realusis priklausimas. Man atrodo, kad jiems svarbiausia buvo susidėti požymius. O požymiai, kaip jau sakiau, buvo nusipirktas butas, kad ir su paskola, du automobiliai ir sodyba, ir galbūt retkarčiais nuvažiavimas kartą per metus ar kartą per dviejus metus, nuvažiavimas arba atostogų į egzotinę šalį, arba nuvažiavimas kažkur arčiau į Alpes paslidinėti. Tai va toks buvo jų viduriniosios klasės supratimas ir žmonės labai stengiasi dėl to įvaizdžio, dėl to supratimo, kad reikia pasirodyti, kad ir mes tenai esam, kai susirenka giminės į balių, kad galėtumėm pasišnekėti, kad ir mes buvom slidinėti, ir mes jau nusipirkom antrą automobilį, ir pas mus jau yra sodyba Molėtuose. Tada atėjo krizė. Krizė reiškia visų pirma pajamų smarkų sumažėjimą. Ir tada šių, kaip sakykime, viduriniosios klasės požymių nebebuvo iš ko aptarnauti. Nebebuvo iš kur paimti pinigų, kad galėtum toliau išlaikyti visus tuos dalykus ir kai kurių iš jų teko atsisakyti. Ir tada žmonės pasijuto nustumti į tą, na, gal dar ne užribį, bet prie ribos jau kažkur tai prie pasienio, sakykime, gerovės ir nuo to pradėjo jaustis labai blogai. Ir ta bloga savijauta atėjo dėl to, kad žmonės galvojo ne apie tai, ko jiems realiai reikia, kad jie galėtų gerai jaustis. Nes puikiausiai gali jaustis nuvažiavęs ir išsikepti kepsnių į kokį nors regioninį parką, kur yra oficiali laužavietė, atsiveži savo šašlykiukų, išsikepi ir šašlykiukai nuo to mažiau skanus nepasidaro. Nuo to, kad tu negali pasirodyti kaimynams, kad ir tu turi savo brangią kepsninę, ir tu turi savo namuką kažkur tai už miesto. Žmonės, man atrodo, labiau vaikėsi to, ką apie juos pagalvos kiti, negu to, kaip jiem patiem tie dalykai pasijunta. Pavyzdžiui, ten koks nors slidinėjimas arba atostogos yra, nu, man taip tikrai atrodo, vertintini pagal tai, kaip tau pačiam pasijunta tas dalykas, o ne pagal tai, ką pagalvoja kiti. Todėl man atrodo, kad skaudžiausiai iš tikrųjų ši krizė, o kad bus krizė ir yra, jinai jau prasidėjusi, tai absoliučiai niekas neabejoja. Ši krizė skaudžiausiai muš tiems, kurie ieško kažkokiu tai išorinių požiūrių savo statuso patvirtinimo. Nes kas yra šio laikotarpio, šio pakilimo statuso ženklai, į kurio žmonės investavo, imdami paskolas ar tiesiog beprotiškai daug dirbdami? Nors tai nebuvo būtini dalykai. Šio laikotarpio statuso ženklai buvo kiek kiti negu prieš dešimtmetį. Iš tikrųjų, tai labai galima pastebėti. Šio laikotarpio statuso ženklai buvo, sakykime, gebėjimas išvažiuoti visai žiemai iš Lietuvos, kur nors, kur yra šilta. Tai aišku, galioja. Bet čia pačio statuso ženklas, kurį pats labai aktyviai naudoji. Aš jį aktyviai naudojau dėl to, kad man patiko ir patinka ir aš nenumatau šito sustabdyti. Aš geriau galbūt atsisakysiu kai kurių kitų dalykų, jeigu jau man labai reikėtų. Tuo statuso ženklu žmonės kombinavo ir kartu naudojo su tokiais dalykais kaip, sakykime, namo pirkimas vietoje buto. Palyginti su krize praėjusio dešimtmečio, tas, kas buvo, jau kaip jau sakiau, 2008-2009 metais, tada jau žmonės buvo nusipirkę lizinginius butus ir galvojo apie antrąjį kažkokį tai vasarnamį, sodo namelį, kažkur tai už Vilniaus arba už didmiesčio ribų.
Per tą dešimtmetį žmonės daugelis pakeitė tą statuso lygį, užsikabino naują ordiną. Tai būtent yra namas, jau namas su pievele, galbūt su pirtimi ir galbūt prie vandens telkiniu. Ir šituos dalykus irgi teks išlaikyti, tai irgi buvo didelis statuso ženklas. Trečias statuso ženklas, kurio nebuvo tiek per praėjusią krizę, tai yra vaikų leidimas mokytis į užsienį, kuris visiškai nėra būtinas, bet parodo tam tikro pasiekimo gyvenime ženklą. Tai yra, kai vaikas baigęs vidurinius mokslus Lietuvoje, jau net nebegalvoja kaip apie variantą eiti mokytis Lietuvoje, o tiesių taikymų tėvai sudaro galimybės mokytis kažkur tai užsienyje, kas be abejo yra brangiau negu mokslas Lietuvoje. Ketvirtas dar statuso ženklas, kuris buvo, tai perėjimas beveik 100% nuo draudiminės, sakykime, valdiškos sveikatos apsaugos paslaugų prie privačios medicinos. Tai yra, atsirado pakankamai daug žmonių, kurie jau net negalėtų prisiminti, kada jie paskutinį kartą buvo pas savo jiem priskirtą apylinkės gydytoją. Tie žmonės, galbūt išvarginti eilių, galbūt išvarginti valstybinės medicinos požiūrio, tokio nelabai draugiško arba nelabai įkvepiančio, įprato eiti ir kreiptis tiesiai į privačią mediciną, kas bebūtų. Tai yra ne tik ten, sakykime, plastinės chirurgijos arba dekoratyvinės odontologijos arba kitų dalykų, bet tiesiog dėl visų kitų ligų jau eidavo pas privatų gydytoją ir mokėdavo už šias paslaugas. Tai privačiai klasei, šitai viduriniai klasei, patiriant tam tikrus finansinius gyvenimo smūgius, kai kurių iš šitų dalykų teks atsisakyti. Galbūt tas vaikas turės, bent jau laikinai bus taip galvojama, grįžti mokslų tęsti į Lietuvą. Galbūt žmonės dažniau nueis valdiškos medicinos ir teks palaukti ten tų tyrimų arba susitikimų su gydytoju. Nebus viskas tą patį rytą, o bus galbūt po 2 savaičių ir panašiai. Tai toksai tam tikras downgrade'as, jeigu taip galima pasakyti nelietuviškų žodžių, arba nužengimas šiek tiek žemyn, jisai turės įvykti arba kai kuriuose, arba visuose iš šių mano išvardintų sričių. Jūrate, Andrius labai gražiai išvardino sritis, nu, kurios savotiškas statuso ženklas ar natūraliai priskiriamos viduriniai klasei. O man būtų įdomu išgirsti prognozę, kas vyksta su vidurinėje klase, jeigu žvelgtume galbūt ne pagal šitos išorinius požymius, bet pagal pajamas. Nes šiandien dieną yra 300 tūkstančių žmonių prastovose, 200 tūkstančių žmonių dėl karantino gavę biuletenį. Tai reiškia, 500 tūkstančių žmonių gauna mažesnės pajamas iš maždaug 1 300 000 dirbančiųjų. Ir dalis jų turės susitaikyti su tuo, kad jų darbo vietos tiesiog nebėra, arba ši darbo vieta tikrai bus kur kas mažiau apmokama nei prieš karantiną ar krizę, pavadinkime kaip norime. Gal jūs turite skaičiavimus, tarkim, kiek 8-9 metų krizė sumažino žmonių, kurie priskiria save viduriniai klasei? Na, galbūt svarbu, kalbant apie žmonių pajamas ir kitus parametrus, pagal kurie jie prisiskiria save vienai ir kitai klasei, nepamiršti apie tai, kad kiekvienas namų ūkis turės labai skirtingas išlaidas ir įsipareigojimus. Ir jau nekalbant apie tai, kad vieni turės vaikų, kuriais jiem reikia pasirūpinti, kiti ne. Todėl, gal kalbant apie ateitį ar apie šiandieną, nenorėčiau prisirišti prie tų suskirstimų į klases, bet aš matau 5 tokias grupes žmonių, kurios turės elgtis kitaip ir bus priversti elgtis kitaip ir na, nuo to, kiek jie vėl taps ekonomiškai stabilus, jų namų ūkiai vėl galės funkcionuoti, na, priklausomai nuo to, kokius žingsnius jie darys, tai mes ir matysim labai skirtingą rezultatą. Tai, sakyčiau, pati prasčiausia situacija yra tokiuose namų ūkiuose, kurie na, šeimose, sakykime, ar tai gali būti vienas žmogus, kurie šiuo metu dėl vienokių ar kitokių priežasčių neteko
darbo. Tai yra, na, ar tai būtų vienas, na, pats baisiausias variantas turbūt, jeigu tai yra vienas žmogus, kuris rūpinasi vaikais, tai gali būti vieniša mama ar tėtis, ir jis netenka pajamų. Tai šitos šeimos ir šiaip jau buvo skurdo rizikos, na, užribyje tokiame, ir jeigu dabar dar šita krizė juos palies, tai dažniausiai tai ir namūkiai, kurie neturi santaupų, tai situacija čia bus labai, labai, labai sudėtinga, jeigu, na, kuo greičiau vyriausybė nepasirūpins šitais žmonėmis. Galbūt netaip sudėtinga yra su tais namūkiais, kurie, sakykime, vienas ar sumažėjo jų pajamos, arba jų galbūt netgi tokios pat yra pajamos, nes tikrai daugelis žmonių dirba nuotoliniu būdu, bet jie turi bent kažkiek santaupų. Tai, na ką, jeigu jie dabar šiandien susėdę sugebės peržiūrėti savo įsipareigojimus, savo statuso galbūt ženklo, ką kalbėjo Andrius, turimus, na, įsipareigojimus, kurie tikrai nereikalingi, galbūt yra tie du automobiliai. Senai matome, kad mieste gyvenantiems žmonėms finansiškai tikrai geriau naudotis yra nuomos paslauga ar pavežėjimo paslauga ar paspirtukais galų gale. Tai labai priklauso, kiek greitai šitie namūkiai sugebės suamortizuoti tuos savo įsipareigojimus ir panaudoti santaupas, na, išsilaikymui ant bangos, ir kiek greitai sugebės vėl, na, susigražinti tas darbo pajamas. Bet nereikėtų pamiršti, kad kai mes kalbame apie vidurinę klasę ar net aukštesnę klasę, neretai tai yra žmonės ir namūkiai, kurie turi ir nemažai turi sukaupę santaupų, ir tikrai matėme augančius indėlių kiekius per paskutinį laikotarpį bankuose taip pat. Tai gali būti, kad kaip tik šitas laikotarpis tiem žmonėms bus puiki platforma investicijoms, ir ką ir matėme per praėjusią krizę, kai buvo galima tikrai investuoti ir nusiperkant ar atpigusi nekilnojamą turtą ar kitokius dalykus. Tai čia yra labai skirtingi pjūviai, labai skirtingi gyvenimai ir labai skirtingi, ir žmonių išprusimas yra labai skirtingas. Vieni lauks, kol situacija taisysis, kiti jau šiandien veikia ir keičia savo gyvenimus. Tai pasakyti, kaip viskas atrodys po praėjusios krizės, irgi matėme, kad buvo namų ūkių, kurie atsidūrė tikrai skurdo rizikoje ir gyveno iš pašalpų ilgą laiką, ir buvo tokių žmonių ir mano aplinkoje, kuriem reikėjo ir 3 ir 5 metų vėl grįžti į normalią darbo rinką ir vėl gauti pajamas. Na, o yra tokių, kurie tiesiog sužibėjo ir startavo naujai visai kitose platformose. Tai, man atrodo, būtent tai, apie ką kalbėjo prieš tai pašnekovai, tas kūrybingumas, tas suvokimas, kad tikrai ne kažkokie inkarai, kurie laiko namų ūkį ir nuolat siurbė pajamas, yra svarbus, o būtent gebėjimas prisitaikyti, gebėjimas mokytis, gebėjimas išnaudoti šitą laikotarpį ir gebėjimas keistis, tai ir yra tai, kas padės išvažiuoti tiem, kurie nori tai padaryti. Turbūt gebėjimas keistis šio esminė sąvoka yra. Arvidai, o kaip atrodo vidurinioji klasė po tokių didžiulių sukrėtimų arba didelių krizių? Na, galima vadinti postvirusinėme pasaulyje, bet sukrėtimų panašių ir dar didesnių mūsų visuomenėje buvo tikrai daug. Jeigu žiūrėsime per visą istoriją, be abejo, ne per paskutinius 20 ar 30 metų. Na, man labai patiko būtent Jūratės kalbėjimai. Ji sudėjo labai svarbius akcentus. Nes Andrius, tai jis šnekėjo daugiau ne apie vidurinę klasę, o apie aukštesnę klasę. Ir dalį tos aukštesniosios klasės, mano buvęs kolega amžinatelis, jau Sergejus Rapoportas, savo laiku buvo parašęs puikią knygelę Vilniaus snobai. Tai vat tie žmonės, kuriem buvo labai svarbu, pavyzdžiui, daeiti į Neringos kavinę, išgerti kavos su konjekėliu ir būti šalia, pavyzdžiui, Tomo Venclovos ar kito kokio intelektualo. Bet grįžtant prie šitos situacijos išbandymo, o tiesa, dar noriu pasakyti, kad didžioji dalis būtent viduriniosios klasės gynė galvojo apie tos išorinius
dalykus, statusinius dalykus. Jie tiesiog paprasčiausiai gyveno savo gyvenimą, džiaugiasi tais gyvenimo džiaugsmais pagal savo galimybės. Na, o dabar labai daug priklausys nuo ir išorinių veiksnių. Kadangi kaip elgsis vyresnieji broliai, tai tos didžiosios pasaulio galybės, kaip ten klostysis visa situacija. Tai nuo to priklausys ir situacija Lietuvoje, nes mes vis tik esam mažieji žaidėjai. Na, o pačioje Lietuvoje, man atrodo, tiem aktyviosiam žmonėm tikrai atsiras galimybės. Štai pavyzdžiui, šiandien noriu visus pasveikinti su Žemės diena. Na, o iš ryto klausau, kaimo valandėlę kaip tik, ir pasakoja apie ūkininkę, kuri gyveno Skuode, augina broilerius, turi 8 hektarus, dirba visa šeima ir jie pardavinėja tos broilerius Vilniuje ir jų klientūra didėja. Tai vat rodo, aš tokius žmonės irgi priskirčiau prie specialistų, nes jie kabinasi gyvenimą, jie nesitikė, kad jiem numes kokį kaulą valdžia, bet jie patys kūrė visuomenę. Na ir kai aš pasižiūriu, vat vienu žodžiu, lietuviam yra būdingos 2 savybės ryškios. Tai viena savybė yra pavydas, kurio didėja, bet ir darbštumas. Taigi Lietuvoje tų darbščių žmonių, kurie patys kūrė savo ateitį, yra. Ir dar vienas dalykas, buvo visą laiką šnekama tipiškai vartotojiškos visuomenės terminais, nes buvo toks žymus sociologas Zygmantas Baumanas, nesenai miręs. Tai jis sakė, visi mes esam prekės, mes visi perkam ir parduodam. Visą laiką mes norim kažko tai. O dabar va, aš sėdžiu kieme, uždaram kieme, saulė šviečia ir aš džiaugiuosi. Tai vat vienu žodžiu, tas aktyvus žmogus, jis turi ir projektuoti į ateitį, bet ir sugebėt veikti šioje sudėtingoje situacijoje. Na, ir kaip minėjau, daug labai priklausys ir nuo tų pokyčių, kurie neišvengiamai bus dėka pasikeitusio pasaulio, dėka viruso, dėka užsidarimo, dėka mokslo technikos tų virsmų, nes tos technologijos keičiasi žaibiškai. Ir daugelis tų žmonių, kurie dabar dirbo vieną darbą, privalės keisti savo specialybę ir užsimti ko kito. Taigi žmogus visą laiką turi būti aktyvus, kūrybingas ir nebijantis keistis. Andriau, turiu klausimą iš Arvido pasakojimo. O kiek pats dabar turi įvairių veiklų? Ir kiek sudėtinga pasikeisti ir kaip pats prognozuoji, kiek žmonių sugebės tai padaryti, prisitaikyti prie naujų sąlygų ir užsimti naują veiklą? Ir po kiek laiko ta nauja veikla pradeda duoti rezultatą? Per kiek laiko jinai pradeda duoti rezultatą, tai pirmiausia priklauso nuo veiklos pobūdžio, todėl kad kai kurios veiklos reikalauja pradinių gana didelių investicijų ir tik paskui prasideda graža. Kiek aš turiu veiklų, tai tikriausiai tai nėra labai būdinga, todėl kad aš turiu jų pakankamai daug, pradedant nuo koldūnų iki rašymo į Delfį, iki knygų rašymo, iki prekybos knygom ir žurnalais, žurnalo leidimo, podcastų, filmavimo ir transliavimo ir panašių dalykų. Tai mano veiklų yra pakankamai daug ir galbūt man būtų nelabai korektiška kalbėti apie tai, kad visi taip galėtų, nes aš suvokiu, kad inertiškumas ir nesugebėjimas keistis arba tas sunkumas keistis yra ne kažkokia tai yda, o čia yra vienas iš tokių pamatinių dalykų, kuris
žmogui yra būdingas. Didžioji dalis žmonijos, aš pasakyčiau tikriausiai 80-90% yra iš principo inertiški. Tie žmonės, kurie geba labai greitai keistis, tie žmonės, kurie meta vienus dalykus ir šoka prie kitų, vos tik pamato galimybę, jie visada yra ir buvo mažuma. Ir tai nieko blogo, ta proporcija. Todėl, kad yra dalis visuomenės, kuri užtikrina tam tikrą stabilumą, todėl kad jeigu būtų vien revoliucionieriai ir vien keitėjai ir griovėjai ir statytojai iš naujo, tai mes negyventumėm tikriausiai namuose su elektra ir kanalizacijo, mes gyventumėm nuolatiniai statybų aikšteliai, kadangi tie žmonės, kurie viską labai greitai keičia, jie išgriautų anksčiau, negu būtų kas nors pastatyta ir visą laiką keistusi. Tai čia yra toks balansas. Tačiau, ką reikia pastebėti, kad būtent krizės laikotarpyje tie žmonės, kurie sugeba greitai keistis ir nubraukti buvusius nuostolius ir nežiūrėti atgal, tie žmonės tikriausiai lengviau išgyvena tuos dalykus ir pamato naujas galimybes. Aš manau, kad jų yra kokia 10, nedaugiau 15% nuo visos dirbančios populiacijos. Ir čia jie neapsibrėžia vien tik tai amžiaus kategoriją, kad, sakykime, jaunimas greitai keičiasi, o vat pensininkams yra keisti sunku. Aš pažįstu žmonių ir garbaus amžiaus, kurie labai, labai greitai sugeba transformuotis ir sugalvoti savo kažką tai naujo. Lygiai taip pat pažįstu ir jaunų žmonių, kurie sėdi kaip grybai ten, kur pasodinti, ir nelabai įsivaizduoja, kodėl jie čia turėtų kažkur judintis. Tiesiog tas galbūt krizės laikotarpis, sparčių pasikeitimų laikotarpis būna vieniem gailestingesnis, kitiems ne. O šiaip žmogus savo esybę, savo natūrą, jisai yra labai adaptyvus gyvūnas. Ir adaptyvumas yra būtent tai, kas mus tūkstantmečiais gelbėjo ir kas padėjo žmogui užimti pasaulyje tokią vietą, kurią jisai užima dabar. Tačiau yra visada taip, kad tam tikra sociumo dalis, jinai yra adaptyvesnė už kitus, jinai sugeba greičiau keistis ir dažniausiai jinai veda kitus paskui save, o kiti žmonės pasiekia tam tikrą komforto zoną, nusiramina ir keistis daugiau nebenori, nes pasakė, kad mes keitėmės jau pakankamai, kada čia baigsis tie pasikeitimai. Tame kontekste labai norėčiau dar trumpai pasakyti tokį dalyką, kad labai dažnai klausia skaitytojai, žiūrovai, kada, Andriau, kaip jūs manot, kada visa šita nesąmonė baigsis? Vienas žmogus parašė, kada visa šita isterija baigsis. Aš sakau, kokia isterija? Tai yra infekcinis susirgymas, kurį reikia suvaldyti ir kuris kelia mums didelių sunkumų ir iššūkių. Labai daug žmonių, kurie sako, kada visa tai baigsis ir kada mes grįšim prie normalaus gyvenimo. Tai deja, tokio raminančio atsakymo aš jiems neturiu. Viskas, tiesą sakant, didysis pakitimas, didysis pokytis dar tik prasideda. Ir jeigu nori žmonės suprasti, kiek gilus yra šie pokyčiai, tegu pasižiūri į naftos kainas, tegu pasižiūri į tai, kaip visos pasaulio talpyklos jau yra bene 90% ar dar daugiau užpildytos ir naftos kaina jau pasiekia nulinius arba neigiamus rodiklius, tai yra nafta atiduoda dykai, tik turėkit kur ją susipilti, kad nereikėtų konservuoti gręžinių ir tada suprasit, kokie dideli pasikeitimai mūsų laukia. Tai, ką mes pamatėm per šitą karantino mėnesį, sėdėdami namuose ir vaikščiodami gatve su kaukiam ir stovėdami per metrą vienas nuo kito parduotuviai, čia tik pati pradžia, čia tik pirmieji požymiai tų fundamentalių pasikeitimų, kurie ateina. O pačiam jau teko pajusti pasikeitimą arba kažkuo pačiam pasikeisti per šitą 6 savaites ar 7 karantino? Man labai teko, todėl kad dideli pajamų srautai, pavyzdžiui, mano įmonėje sustojo ir aš nežinau, kada ir kokioj apimtyje aš juos atgausiu. Aš konkrečiai kalbu apie reklamdavius mano žurnalo, sunešančius pakankamai dideles pajamas.
mes kalbam apie restoranų, viešbučių, pramogų ir panašius biznius, kurie reklamuojasi ir iš kurių pinigų aš nesulaukiau ir netiesą sakant nelabai juos spaudžiu, nes ką tu paimsi iš žmogaus, kurio sąskaita yra tuščia. Tai mano konkretus pasikeitimas yra, kad aš pasidariau tokiu mažyčiu naminiu Amazonu, kiekvieną dieną pakuoju knygas ir žurnalus ir su autografais, juos siunčiu į Lietuvą ir pasaulį, kiekvieną naktį važiuoju į paštomatus, kadangi ten tada nebūna žmonių ir galima ramiai išsiųsti mano dešimtis siuntų pilną bagažinę ir pradėjau daryti tai, ko niekada gyvenime nedariau. Aš niekada negalvojau, kad aš būsiu toks įgudęs pakuotojas su rudu popierium ir ruda pakavimo juosta, kuo užsiimu šiandien kiekvieną dieną. Jeigu jūs mane pamatytumėt besisukanti su mano siuntiniais ir paketais, būtumėt labai labai nustebę, nes tokio užkalnio dar nematėt. Jūrate, visi mes, kaip sako Andrius, turėsime pasikeisti daugiau ar mažiau, o gal galite numatyti, po kiek laiko praeis pirminis šokas ir žmonės supras, jog pasaulis nebėra toks, koks buvo. Ir tikrai reikia kažką daryti su darbu, maitinti šeimą arba keisti netgi gyvenimą vietą. Na, kaip minėjo Arvidas, važiuoja į kaimą augini broilerius, turi puikų gyvenimą. Kiek laiko užtrunka? Man regis skirtingai, bet gyvenimas privers žmonės daryti sprendimus. Ir lygiai taip pat buvo ir tikrai ne vieną kartą ir ne vienoje krizėje, kurią tiek mes, tiek mūsų tėvai galėtų atsiminti. Ir kažkaip vis tiek prisitaikėme, perėjome iš vieno etapo į kitą, vieni skaudžiau, kiti lengviau. Tai turbūt tie žmonės, tie verslai, kurie dabar yra sustabdyti, jie daro sprendimus šiandien ir jiems reikia nuspręsti, ką daryti, ar išlaikyti tas patalpas, ar jas uždaryti, ar apskritai atleisti darbuotojus, tai jie neturi prabangos praktiškai pagalvoti visiškai ir tokių verslų Lietuvoje yra daug ir mes matysime tikrai vieną po kito juos užsidarančius ar išparduodančius. Tai yra pirmoji tokia banga, pirmas frontas, kurie turi atlaikyti. Na, o visiems kitiem vėl bus, aš labai pritariu, kad galbūt realybė, kai reikės grįžti į ofisą ir arba suvokti, kad ir to ofiso nebėra galbūt, nes tikrai darbdaviai gali suvokti, kad nuomoti patalpas, laikyti jas, tai yra didžiuliai kaštai, o galbūt karantinas parodė, kad visiškai nereikalingi, nes žmonės puikiausiai dirba ir savo namuose, tai tikrai manau gali būti ir tokių atvejų, kad na, realiai pamačius, kad galbūt mano darbo vietos nebėra ir aš galbūt dirbsiu iš namų, ar aš dirbsiu kitaip, ar mano darbo apskritai nebėra, mano tokios pareigybės nebeliks, nes na, jau girdime apie atleidimus. Visa tai žingsnis po žingsnio ir vers žmonės daryti pokyčius savo gyvenimuose ir savo finansuose lygiai taip pat. Įsipareigojimai gali tapti visiškai nebeįmanomi ir reikės keisti butus, tą patį matėme iš didesnio, parduosi mažesnį, ar galbūt ir visiškai į kaimą kelsis dalis žmonių, nes bus lengviau išgyventi, bet aš kažkaip norėčiau čia ir tokią teigiamą įnešti, na, tokį teigiamą atspalvį, nes kai mes ieškodavom ir žiūrėdavom viduriniosios klasės požymių ir lygindavome su kitomis išsivysčiusiomis vakarų Europos šalimis, tai stebėjome, kad na, iš tiesų, ypač skandinavai, viduriniai klasiai priskiria to žmonės, kurie apskritai turi daugiau laiko, kurie gali sau leisti daugiau apsilankyti kultūriniuose renginiuose, kurie daugiau sportuoja, kurie mažiau dirba, o daugiau gali skirti savo pomėgiams, tai galbūt mes irgi transformuosimės po truputėlį ir suvoksime, kad vis tik galbūt mažesnės pajamos, taip, jos yra mažesnės, bet atsirado laiko, atsirado kokybiškesnio laiko, aš galiu persvarstyti, kas yra man svarbu ir aš manau, kad mes matysime ne tik verslų pasikeitimus, ne tik žmonių darbų pasikeitimus, bet apskritai gyvenimo būdo pasikeitimus, kai mes atsirinksime, kas iš tiesų mums yra svarbu, kas teikia džiaugsmą ir kiek mums reikia dirbti, kad mes galėtume tą džiaugsmą sau sukurti. Arvidai, per kiek laiko visuomenė prisitaiko prie naujos realybės? Na, kada mums pamatyti naująją vidurinėje klasę? Po to, kai baigsim karantiną, grubiai tariant.
Na, vedai per kitaip, sociologai matuoja kartom. Paimkime, pavyzdžiui, mes jau pragyvenom naujose sąlygose 30 metų nuo nepriklausomybės ir noriu pasakyti, kad dabartinis jaunimas yra visiškai kitoks, negu buvo 30 metų atgal. Taigi viskas kinta. Tik žinoma, aš galvoju, kad apskritai sugrįžimo į dabartinę būseną, į dabartinį vartotojišką visuomenę, jeigu mes sugrįšim vėl, norėdami nusipirkti naują mašiną ar ten nuvažiuoti į kažkokį super kurortą, to tikrai nebebus. Jeigu toliau dominuos vartotojiški interesai, tai žmonijos perspektyva tikrai labai liūdna. Na, o pasinaudodamas progą noriu paprašyti Andrių Užkalnį atsiųst knygą su autografu ir man, nes renku autografus. Taigi labai noriu pasidžiaugti Jūratės, vat kaip tik palinkėjimu žmonėm, kad jie daugiau gyventų, kad jie džiaugtųsi tuo gyvenimu ir pasitenkintų tuo, ką turi, o nesiektų velniai žino ko, naujo komforto ar kitų dalykų. Kartais sugrįžimas prie pamatinių vertybių, kaip monsinjoras Vasiliauskas, dvasinių vertybių, yra žymiai svarbesnis ir teikia gyvenimui džiaugsmą. Nors noriu irgi su liūdesiu pasakyti, kad vis tik labai didelė dalis žmonių, ypač vyresnio amžiaus, ypač vat, būtent tų nespecialistų, nekvalifikuotų žmonių, apskritai bus nereikalingi. Nes dirbs robotai, paimkime, kad ir žemės ūkė. Anksčiaugi būrėjai žmonių dirbdavo žemės ūkėje, dabar keletas šeima, keli žmonės apdirba 100 hektarų ir praktiškai nereikia jokių pagalbininkų. Taigi gyvenimas keičiasi, pasaulis keičiasi, gamta keičiasi ir tas pasikeitimas truks toliau, ilgus metus, o greitai nieks nesidarys. Aišku, ačiū jums visiems. Tikiuosi, šita laida bus naudinga, galbūt ne tuo aspektu, jog kažkas taiga pamatys išeiti, bet tiesiog ateis supratimas, jog teks pasikeisti, nori ar nenori. Ir kuo greičiau pradėsi, tuo bus lengviau. Ačiū ir iki. Okay. Ačiū.